Sveiki, brangieji. Prieš pradėdama šitą informacinį video apie 100 valandų iššūkį, norėčiau pasakyti dar keletą žodžių. Pastaruoju metu vėl nemažai atostogavau, nei aš streaminau, nei aš video kuriau, nei kadriau, bet mane labai nudžiugina toks dalykas, kad auditorija vis dar neišsilakstė. Na gerai, daugelis išsilakstė vis tiek, bet fanbase'as tikrai likęs yra. Ir man yra dėl to džiugu. I fucking love you guys! Tai vat, kas tas 100 valandų iššūkis? Tai yra iššūkis sužaisti tam tikrą geimą, tam pačiam serve ir arba mepe 100 valandų. Ta prasme, ne šiaip ir ne šiaip paprastu gameplay'u, o su kokiu nors kontentu, skirtingu kontentu. Išleidęs paskutinį vaizdo įrašą, kai rustėjome oil rigą, atkreipiau dėmesį į keletos daugiau gal net žmonių tą reakciją, kai jie pabaigė žiūrėti vaizdo įrašą ir ant pačio galo tokie "Oh, come on, baigėsi." Na, taip aš padariau tokį vaizdo įrašą, kad ant galo lygi ir kažko dar galima buvo tikėtis, bet yeah. Tai vat, tokį, aš dėl to noriu padaryti tokį video, kur vienam video būtų daug istorijų viena po kitos sekančios ir pasistengsiu, kad jos būtų tikrai įtraukiančios. Tai vat, bet tai galima padaryti skirtingų geimų. Bet kiekvienam geime vis kažkas skirtingo bus. Todėl uždėjau balsavimą ir noriu, kad jūs išrinktumėt kokį pirmą geimą norit. Ir po to pažiūrėsim, kaip seksis su to 100 valandų vaizdo įrašą, su visa ta istorija ir taip toliau. 100 valandų iššūkyje taisyklės yra keletas taisyklių. Būti žaisti tam pačiam serve arba tam pačiam mepe. Galima žaisti su auditorija. Auditorija gali bet kada arba ateit arba išeit. Tik tai ir kaip prieš tai minėjau, iš kiekvienam game vis skirtingas kontentas gali būti. Tarkim, aš manau, kad geriausias kontentas išeitų, jeigu žaisčiau Rastą arba DayZ. Ne, Minecraft'o nelabai. Nes aš kažko įspūdingo nesugalvojau, nes iš Minecraft'o ir taip daug kas jau, viskas jau sugalvota yra. Kažko naujo nelabai ką išrasiu, nelabai ką sukursiu. Na, kokią nors mini istoriją sugalvoti, ten apsitvertis, kad saugus būčiau per Minecraft'ą, ten pastatyti kažką papildomą. Na, tai nebūtų nepaprastas išlikimas. Bet kažkas netoli to būtų. Dėl to sakau, kad Minecraft'as nelabai sueitų gerai. Kodėl sakau, kad Rastas? Rastas, manau, labiausiai. Nes kiek esu žiūrėjęs populiarių YouTuberių, kokius istorijas jie daro, labai lengva kontentą gauti. Tiesiog lengva. Jeigu tave nureidina, tarkim, tu nepasiduodi, tu atsistatai, sužinai, kas tave nureidina. Ir tu bandai reidinti atgal. Jau mini istorija yra. Ir jau veiksmo metu, gameplay's metu, jau kažkas vis tiek nutiks, kad įdomu bus. Kodėl sakau, kad DayZ? Nes DayZ turi tokį specialų dalyką, kad tu labai lengvai gali komunikuoti su žmonėm ten. Susirandi random čiuvą, tiesiog reini su juo į kokį nors nuotykį. O po to arba jis tave nušauna, arba tu jį nušauni. Arba kažkas jį nušauna. Dėl to ir įdomu. Tu prasme, okei, aš įsivaizduoju maždaug tokią mini istoriją, kad pradedu įzyžais, aš apsilūtinu ten su Hebra, aš garantuoju Hebras bus, ir apsilūtinam, pasistatom beisą, bam, kažkas mus nureidina, visi įsiskirsta, aš vienas lieku, ir kaip Feniksas kylų išpėlėmų, nu, kažkas panašaus. Toliau aš įdėjau Runescape'ą, ir tai sakyčiau, Runescape'as Old School paimtų trečią vietą iš visų tų game'ų pasiūlytų, kur būtų įdomiausias kontentas. Kodėl? Nes Runescape'as ir yra kaip vienas didelis nuotykis, viena didelė istorija. Ten įvairius quest'ai ir taip toliau galima gražiai pateikti, gražiai papasakoti. Ten nebūtinai grandint reiks ką nors lygius keltis, bet kokius nors quest'us paprastus eit. Susas žmonės su kuriais. Yra questų, kur negali vienas įvykdyti, reikia dviem vykdyti žmonėm. Tikrai galima rasti ir Old Runescape, Old School'e gerą kontentą. Na, tik minusas, didelis minusas tas, kad jis nepopuliarus. Tada eina, sakyčiau, 7 Days to Die.
labai tokį įspūdingą dalyką galima padaryti, kaip diena praeina 10 minučių, ne? Per 10 minučių į realiam gyvenime, o per 7 days tada praeina diena. Su kiekviena diena mes žinom, kad zombiai vis stiprėja. Ok? Praeina valanda geimo, 60 minučių, 6 dienas praeina, iškart ta raudonoji naktis. Praeina 10 valandų, praeina 600 minučių, praeina šiam dienų žaidime, praeina 600 valandų, praeina 600 dienų ir zombi yra nesveiko stiprumo. Ta, esmė yra ta, kad turėčiau pasistatyti belenkokį beisą, belenkado, ginklų prisirinkti, apsigint ir manau būtų hardkoras. Ir aš tikiu, kad tikrai būtų ką žiūrėti. Na gerai, visa ta eiga, lūtinimas ir taip toliau nėra itin įdomus labai dalykas, nes greit gali pabos, bet tos raudonos naktis, manau, bus įdomus. Būtų įdomus. Terariją įkėliau. Na, terariją įkėliau vien todėl, kad nesu žaidęs, tai realiai bandyčiau tiesiog perėti geimą, nes nieko daugiau nesugalvoju, kokį kontentą pritaikyti. O Robloxą pritaikiau... Bet, tai vat brangiai. Balsuokit. Kiekvienam po geimui pritaikiau po 3 emocijas. Jeigu labai norit, kad tą geimą, tarkim Minecraftą, ten norit labai 3 emocijas pridėti. Jeigu nelabai norit, tai galit vieną arba iš vis nedėti. Jeigu norit visus geimus, norit ir visas emocijas suspaudyti. Tiesiog balsuokit, parodykit jūs ko norėtumėt. Kokį geimą. Ačiū jums, Hebra. Susitiksim iššūkyje.